Labą vakarą, Delfi eteryje. Iš esmės, laidą vedu aš, Aurimas Perednis. Šią savaitę vidaus reikalų ministerija pradėjo procedūrą pilietybei naikinti Ilzei Liepai, Rusijos balerinai, kuri gyvena Maskvoje, kuri sulaukė dėmesio Lietuvoje dėl savo pasisakymų giriančių Vladimirą Putiną, dėl smerkiančių Baltijos šalių poziciją, na ir Lietuva šiai balerinai suteikusi pilietybę dar 2000 metais už tai, kad, kaip supratau, bent jau nuopelnas toks buvo minimas, kad ji šoko su lietuviu. Ką daryti tokiais atvejais, ar reikėtų naikinti pilietybės, įstatymas tą leidžia daryti, ar vis dėlto mes čia perlenkiam lazdą, kaip vertinti šitą istoriją, apie tai šnektelsim. Ir Remigijus Motuzas, buvęs ministras švietimo ir mokslo ir ambasadorius Maskvoje. Remigijau, sveiki. Labą vakarą. Liudvika Meškauskaitė, Liudvika yra advokatė, profesorė Vilniaus universitete, sveiki. Sveiki. Arnoldas Abramavičius, vidaus reikalų viceministras, sveiki. Sveiki. Profesorius Dainius Žalimas, Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto dekanas, sveiki. Sveiki. Ir Darius Kuolys, Darius yra kultūros istorikas, taip pat dėsto Vilniaus universitete. Labą vakarą. Labą vakarą. Tai gal pradėkim nuo Remigijaus Motuzo. Vis dėlto jūs dirbot Maskvoje ir šią savaitę jūs vienam savo interviu sakėt, kad yra tokių apie 20 Rusijoje žmonių, kurie vat, kultūros žmonės ar kokios kitos ir tie žmonės, kurie turi Lietuvos pilietybę, jie yra įgyję. Ir vis dėlto grįžkim prie Ilzės Liepos situacijos. Ji šoka Maskvos didžiajame teatre. Kokia tai įstaiga, galbūt apie tai galėtumėt porą žodžių pasakyti ir tada jau mes prieisim prie to, ką jį pasakė ir ką reikėtų daryti su tuo. Na, Maskvoje, kaip žinome, iš tiesų yra labai daug kultūros įstaigų, labai daug teatrų ir demokratiškų ir kitokių, bet man asmeniškai dirbant 5 metus aš pajutau, kad Maskvos didysis operos ir baleto teatras yra toks daugiau valdžios simbolis, ir kadangi ten lankosi delegacijos ir mėgsta ir prezidentas savo delegacijas, vyriausybės nariai ten vesti ir panašiai. Ir turbūt yra pakankamai didelis prestižas šokti ar dainuoti ar būti menininku tame didžiajame teatre. Bet aš prisipažinsiu, per 5 metus labai dažnai būdavom ir su delegacijom labai mažai mačiau Ilzę Liepą tuose pasirodymuose. Ir aš manyčiau, kad jos pasisakymas, kad tie vakarai tokie yra kažkokie kitokie ir negeri ir netikros vertybės, yra šiek tiek susiję ir su konkurencija. Šiuo metu, žinoma, šiek tiek mažiau yra tų artistų iš vakarų, bet tuo metu aš pastebėjau, netgi madinga buvo, kad kiekviename spektaklyje šoktų ar dainuotų ar pagrindinį vaidmenį atliktų atlikėjas iš vakarų ar iš užsienio valstybės. Aš manau, kad jos pasisakymas buvo inspiruotas šiek tiek ir dėl to. Bet turbūt pažiūrėkime, aš kaip minėjau, gal yra 20 žmonių ir nemaža dalis iš jų iš tikrųjų domisi Lietuva, kažkiek tai kalba lietuviškai ir panašiai, galbūt ir dalis jų atitinka tuos kriterijus. Bet jeigu šiandien iš šios dienos pozicijų mes žiūrėtume, Ilzė Liepa praktiškai ir netitinka, nes yra už nuopelnus Lietuvos valstybei. Jeigu mes pažiūrėtume tuos asmeninius nuopelnus, kaip ir nėra, čia netgi sarkastiškai skamba, kad šoko su Lietuvos, reiškia, partneriu iš Lietuvos. Kita vertus, turbūt aš vilktariau prisipažinsiu reikalavimus, net pažymėta, kad turi mokėti kažkiek tai ir lietuvių kalbą, būti nusipelniusi Lietuvos kultūrai, istorijai ir panašiai. Aš gal kiek užbėgdamas už akių, turbūt atsitiko dėl to, kad 5 metus aš irgi kaip ambasadoris sulaukiau labai daug prašymų iš Rusijos piliečių, kurie galėtų turėti Lietuvos Respublikos pilietį. Netgi, sakykime, pagal kilmę, anūką ir taip toliau dirbantys televizijai, aš klausiu, kam jums reikia. Jūs vis tiek liksite Rusiją, dirbate televizijoje pirmąją. Taip, o iš tikrųjų, kam reikia tos antros pilietybės? Kam reikia? Tai jaunimas atsakė taip, kad galėtų gauti Šengeno vizą. Kad po Europą važinėti laisvai galėtų, taip. Taip, čia yra pragmatinis irgi elementas. Aš manau, kad tas pragmatinis elementas galbūt irgi nulėmė, kad nemaža dalis jų siekia turėti Lietuvos Respublikos pilietybę. O tu nuopelnai turbūt liko kažkur toli, toli. Viceministra Arnoldą Abramavičių jungčiau pokalbį. Viceministrė, kaip jūs šitą situaciją vertinat ir kodėl reikėjo šitą procedūrą pilietybės naikinimui inicijuoti Ilzei Liepai?
Na, turbūt vis dėlto turėtume atsakingai pažiūrėti į tų asmenų sąrašą, kuriems pilietybė suteikta išimties tvarka. Be abejo, visos tos pilietybės suteiktos praktiškai pirmąjį nepriklausomybės dešimtmetį iki 2003 metų virš 800. O beje, nuo 2003 per 20 metų tik 10 piliečių yra suteikta pilietybė išimties tvarka. Tai turbūt įvairios yra pavardės. Ir šių metų pradžioje įstatymo leidėjo pakeistas pilietybės įstatymas, numatantis na, antrąjį pagrindą atimti pilietybę, ne tik tai tiesioginį pavojų, kurį kelia pilietis Lietuvos Respublikai, bet ir antras pagrindas palaikymą valstybei, kuri kelia vėlgi pavojų Lietuvai arba jos sąjungininkams. Tai būtent tokia situacija yra. Kiek jos, na, tie vieši pasisakymai vėlgi sukelia pavojų Lietuvos nacionaliniam saugumui, bet turbūt kitas faktorius, kad, na, sukuria tam tikrą, na, kaip ir destabilizaciją tokią, kad Lietuvos pilietis, pilietė pasisako prieš pačią Lietuvos valstybę kaip po tokią, nes jos motyvas ten labai paprastas, kad turbūt, na, Baltijos valstybės kaip po tokias aplamai gal nėra reikalingos. Tai čia įvairūs yra motyvai, turbūt esmė, ką mes turime pasiekti, kai vidaus reikalų ministerija, peržiūrėti sąrašą kartu su kitom atitinkamom institucijom besirūpinančiom valstybės interesais ir valstybės saugumu. Peržiūrėję sąrašą, mes šiai dienai išbraukėme asmenis, kurie jau yra mirę, kurie tam tikrojais pagrindais irgi jau yra netekę pilietybės. Tokių dabar yra 761 šiai dieną. 7,5 tokių asmenų ir tam matyti įvairovė irgi didelė. Vieni gal statuso kaip Ilzės Liepos, kiti artimės gal kalba mokantis, kokia ten situacija? Tai žiūrime dabar sąrašą, aš apibendrinimų dar neturiu, po kiek tai laiko mes turėsime, bet ten yra įvairių pavardžių, pavyzdžiui, jau yra, kaip sakant, asmuo ir numiręs arba nužudytas, pavyzdžiui, Šabtajus fon Kalmanovičius, lygiai taip pat buvo tame sąraše. Tai turbūt čia galime... O tą sąrašą jūs pasikėlėt dėl ko dabar tų 7,5 šimto, nes ar norit pasižiūrėt apskritai problemą, kiek jos gali būti, ar norit, nežinau, naikint jiems visiems pilietybės Lietuvos, at koks tikslas to? Tikrai ne. Tikrai naikinti visiems nemanau, kad reikia, bet persižiūrėti kitais dviem pagrindais apie kuriuos nustato pilietybės įstatymo straipsnis arba tiesioginė grėsmė saugumui. Toks vienas asmuo yra identifikuotas, Jurijus Kudinovas, ir jo pilietybės netekimo dokumentai yra pakeliui dabar į pilietybės komisiją, o du atvejai identifikuoti, tai Margarita Drobesko ir Ilzė Liepa, na, sakykime, atviras palaikymas valstybė agresoriai. Tai jeigu jau padarėm žingsnį A, identifikavom 3 asmenius, na, reikia atsakingai pasižiūrėti ir į likusius 760 asmenų. Tai tą artimiausių laikų ir padarysime. Supratau, profesorė Meškauskaitė, kaip jūs vertintumėte šitą kilusį ažiotažą, šitą bendrą diskusiją vykstančią? Prisipažinsiu, nuomonės nevienareikšmės, yra ir tokių, kuriems čia aliuzijos į 39 metus kokius kyla, yra ir tokių, kurie sako, kitaip šalis ir negali elgtis, nelojalūs piliečiai, jie negali smerkt menkint mūsų valstybės, o kaip jūs galvojat? Na, iš tikrųjų, čia yra labai daug niuansų. Pirmiausia, tai aš norėčiau atriboti tokį moralinį požiūrį į tokius dalykus, nuo teisinių dalykų, nuo pasekmių, kurias sukelia tas pilietybės atėmimas.
Ir man daugiausia rūpi teisinis reguliavimas, taip kaip tai yra tai, kaip tai koreliuoja su konstitucija ir su visa teisinė sistema, galų gale kaip tai koreliuoja su mūsų tarptautiniais įsipareigojimais. Tai aš turiu pasakyti, kad viceministras labai teisingai sako, reikia atsakingai žiūrėti, bet ne į tą sąrašą dabar, kur jau pilietybės yra suteiktos išimties tvarka, o būtent prezidentams, būsimiems prezidentams ir dabartiniam prezidentui reikėtų labai atsargiai suteikinėti tą pilietybę, tada, kada tikrai reikia, kada yra tikri nuopelnai. O jeigu ta pilietybė yra suteikta, tai jos atėmimas, mano galva, jau jisai turi vykti pagal konstituciją ir pagal galiojančią teisės sistemą. Ir čia aš matau daug problemų. Aš, pavyzdžiui, negaliu jokių būdų sulyginti Drobesko atveju su balerinos Liepa, kaip jos ten pavardė, atveju. Todėl, kad pirmo atveju, tai iš viso tas, kaip sako viceministras, atviras palaikymas, vien tai, kad žmogus gyvena Rusijoje ir kad dirba savo darbą ir niekada nėra pasisakęs ir pagyręs nei Putino, nei to režimo Rusijos. Tai yra vienas atvejis ir kitas atvejis, kada žmogus jau atvirai reiškia savo nuomonę. Tai aš manau, tas teisinis reguliavimas turėtų būti pirmiausia proporcingas. Čia labai teisingai viceministras pasakė, juk netenkama yra ta Lietuvos pilietybė, kada yra netenkama Lietuvos pilietybės, tai netenkama ES pilietybės tuo pačiu. Tai ES teisingumo teismas akcentuoja pirmiausia proporcingumą. Ir aš čia tikrai proporcingumo neįžvelgiu, nes žiūrėkite, jeigu žmonės palaiko režimą, tai galbūt reikėtų numatyti administracinę atsakomybę. Mes turime baudžiamą atsakomybę už karo kurstymą, tai yra suprantama. Taip gali būti. Bet pilietybės atėmimas, tai yra pernelyg griežta sankcija. Žmogus netenka visų piliečio teisių. Ir čia yra didelė problema. Nes pirmiausia, mes šių metų pradžioje, kovo mėnesį, priėmėme tą įstatymą, šį sąlyginai vadinu Drobesko, kuris turi labai gilių teisinių problemų. Kad tokios teisinės problemos yra, tai vat užtenka paskaityti, kai buvo šitas projektas įstatymų svarstomas Seimo kanceliarijos teisės departamento išvada. Išvada buvo kategoriška, kad toksai įstatymas prieštarauja konstitucijai ir lygiateisiškumo principui, nes žmonės pagal pilietybės įgyjimo būdą suklasifikuoja, tai yra diskriminacinis, reiškia, diskriminacija, tai yra pažeidžiamas lygiateisiškumo principas 29 konstitucijos straipsnis. Taip pat buvo atkreiptas dėmesys, kad prezidentas, jeigu skaityti pažodžiui konstituciją, jisai pagal 84 straipsnio 21 punktą, jisai gali tik suteikti pilietybę. Bet niekur. Tai čia yra teisinių niuansų. Bet tai labai svarbu, nes prezidentas peržengė savo kompetenciją. Nu, čia yra gerbiamas Dainius Žalimas, galbūt jis. Tai va, aš ir norėjau paklausti profesoriaus Žalimo, kuris vadovavo ir konstituciniam teismui, ir ar jis šituose visose kolizijose nemato problemų, ir iš esmės, ką Liudvika Meškauskaitė bando pasakyti, kad mes galbūt perlenkiam lazdą neproporcingai, žinot, yra dar sankcijų ratas administracinių baudžiamojo kodekso, iš karto čia mosti ir pilietybės neteks. Ačiū labai, iš tiesų. Na, šiuo klausimu čia reikia skirti gal du dalykus. Teisinį reguliavimą, kurio pagrindu šitą pilietybę atimama, ir konkretaus atvejo vertinimą. Tai štai dėl teisinio reguliavimo aš visiškai su profesorė Meškauskaitė iš esmės sutinku, na, bet kuris normalus nepriklausomas teisininkas, jisai žino šitos standartus. Ir man tikrai labai apmaudu, kad Lietuvoje valstybės tarnybos stubras tiek sulaužytas, kad, pavyzdžiui, pilietybės reikalų komisijai prie prezidento tai visiškai nekliūna. Aš ką turiu omeny, iš esmės profesorė jau daug ką minėjo. Tai pirmas dalykas, tai yra neleistina piliečių diskriminacija pagal pilietybės įgyjimo būdą. Ir čia toks argumentas, kad gavo kažkas pilietybę išimties tvarka, jis neveikia. Nu gerai, kitas gavo kaip tremtinio anūkas, ar ne, irgi dvigubą pilietybę turi. Tai komisai, jisai ką, lojalesnis prezumuotina Lietuvos Respublikai, nors irgi gali lygiai taip pat nekalbėti nei lietuvių kalba, nei apskritai integravisis būti, tiesiog jam irgi ta Lietuvos
Lietuvos pilietybė lygiai taip pat patogi, kaip ir tas, kuris gavo išimties tvarką. Tai čia elementariausios kritikos net laiko šitas dalykas, toliau kitas dalykas, kas na, tarptautinė teisė iš tiesų, kurią aš pirmiausia vadovaujasi, nes visada, kada nėra konstitucijos tekste labai aiškaus atsakymo, tai... Tai reikėtų pažiūrėti į tarptautinę teisę. Tai iš tiesų leidžia atimti pilietybę labai išimtiniu atveju. Tai yra tai labai siaurinamai turi būti aiškinama. O pas mus ta nuostata iš esmės guminė. Nu, ką reiškia remti valstybę agresorę? Tai pasirodo gali ir pašokti, ir pakalbėti. Ir čia aš visiškai sutinku, čia iš esmės skirtingas visiškai elgesys. Na, nes, pavyzdžiui, iš ponios Drobesko aš tikrai negirdėjau netgi ir valstybės agresorės remimo. Vien tik tai dėl to, kad žmogus dirba Rusijai, nu, šoka ten kažkokiuose renginiuose, galbūt moraliai ir, taip sakant, smerktinuose, tai tikrai nėra pagrindas. Liepos atveju, sakot, kitoks yra, jo nereiktų lygti. Jinai atvirai pareiškia savo poziciją, tai yra didžiulis skirtumas, tai aš tikrai Drobesko, man atrodo, kaip tik elgiasi labai atsargiai ir stengiasi savo pozicijos neeksplikuoti, bet kai mes iš jos reikalavim, kad jinai vienareikšmiškai pasmerktų Rusiją, nu, tai tas reikalavimas irgi toks, švelniai tariant, yra, nu, galbūt perteklinis, nes pabandykit jūs dirbti Rusijoje, aš aišku, čia jokių būdų neteisinu ir smerkti ten jos režimą. Tai pasižiūrėsiu, kuo jau tai baigs. Ir palaikyti tai gal... Ukrainą šiuo atveju bent 15 metų, man atrodo, atsakomybė grėsime. Nereikėtų gal norėti to paties elgesio, kaip čia mes sau leidžiam Lietuvoje. Tai čia vienas dalykas, bet iš tiesų pagal tarptautinę teisę leidžiama atimti pilietybę tik kada asmens elgesys kenkia gyvybiniams valstybės interesams. Tai yra nukreiptas prieš, pavyzdžiui, šalies nepriklausomybę, demokratinę konstitucinę santvarką, teritorinį vientisumą. Bet aš sakau, aš čia... Tai jūs norite pasakyti iš esmės, kad mes truputį čia per daug plaukus pasileidę su tos pilietybės? Tai taip, nes pasaulyje, už ką, pavyzdžiui, atiminėja pilietybės, realiai, nu, žmogus prisijungia prie teroristinių organizacijų. Pati konvencija, aš turiu omenyje Europos konvencija dėl pilietybės, kuri pažangiausia praktika čia kodifikuoja, bet jinai remiasi ir jungtinių tautų konvencija, pavyzdžiui, ten dėl asmenų be pilietybės skaičiaus mažinimo ir panašiai, ir ten labai panašus pagrindas, kada galima netekti pilietybės. Tai aiškina, pavyzdžiui, akivaizdus bendradarbiavimas su užsienio šalies žvalgyba. Tai čia galbūt mūsų su profesorė vertinimas šiek tiek skirsis, ką aš matau Ilzės Liepos veiksmuose, aš juos vertinu šiek tiek kitaip, nes iš esmės tai yra dalyvavimas valstybiniai dezinformacijos operacijai prieš Lietuvos Respubliką. Tai čia aš pavoju nacionaliniam, beje, Lietuvos pirmiausia, nacionaliniam saugumui akivaizdų išvelgiu, kadangi žmogus, negalima sakyti, dalyvauja kitos valstybės operacijose prieš Lietuvos Respubliką. Tos operacijos nebūtinai turi būti karinės, jos gali būti informacinės, mes patysgi kalbam, kad mes gyvenam informacinio karo sąlygomis. Ir dėl to man atrodo, kad čia aš galėčiau išvelgti pagrindo tą pilietybę atimti, bet aiškinant siaurinamai, pabrėžiu, tai yra elgesys kenksmingas gyvybiniams valstybės interesams. Ir tai vat šitą aš tikrai matau, o dar dėl ko čia kyla, kadangi įstatymas toks kreivas, šleivas, tai jau čia daugelis nesusipratimų užprogramuota, bet kitas dalykas, kur aš irgi profesoriai pritarčiau iš esmės, tai būtų žymiai racionaliau ir protingiau. Jeigu šitas įgaliojimas atimti pilietybę būtų suteiktas ne Respublikos prezidentui, o kaip mes turime, man atrodo, apgaulės atveju, teismas sprendžia. Štai tada tikrai nebūtų jokios problemos. Teismas įvertintų šitą elgesį ir teismas pripažintų asmenį netekusių pilietybės arba nepripažintų. O mes dabar iš karto tą reikalą automatiškai politizuojam, na, ar mes galim tikėtis iš principo, iš prezidento, net jeigu jam patarinėja pilietybės reikalų komisija, na, objektyvaus teisinių požiūrių sprendimo. Jis iš anksto beje pareiškė poziciją, pavyzdžiui, Drobesko atžvilgiu, dabar nežinau, nestebėjau, ar buvo kas nors dėl Liepos. Na, kol kas negirdėjau tos pozicijos, aišku, spręs, kai bus institucijos išvados, matyt, toks atsakymas. Bet tai yra politinė institucija. Ir žinot, kur čia dar kas yra? Aš tikrai stebiuosi, kas yra, kas priklauso tai pilietybės reikalų komisija, jeigu niekam nekyla šito abejonių, kurios mes su profesoriu kalbam. Tai rodo dar kartą, kad pilietybės reikalų komisija prie prezidento jinai praktiškai neveikia, kaip reali patariamoji institucija, jeigu ten visi vienbalsiai, pavyzdžiui, dėl Drobesko pritarė. Nu, čia tikrai yra labai būtų normaliam, aišku. Nu, tai be abejo, tai Kuolį, dar įtraukim Darių Kuolį į pokalbį. Mes čia tarp dviejų teisininkų atsiprašau ir kitų pašnekovų, bet
Vis dėlto, na, pats pagrindinis bazinis argumentas yra, kad tokie žmonės kelia grėsmę Lietuvai, kelia grėsmę mūsų nacionaliniam saugumui. Jūs įtikina vis dėlto tiek teisinė pusė, tiek politinė, tiek ta propagandinė pusė, kad tokie žmonės turėtų ir netekti Lietuvos pilietybės gautos išimties būdu? Priklauso nuo to, kokią valstybę mes norim turėti. Kažkada prezidentė Dalia Grybauskaitė kalbėjo apie mūsų mažuosius karus. Lietuvos politikam labai sunkiai sekasi su rimtesniais karais, net ir dabartinio karo akivaizdo, ir mes imamės mažųjų karų. Kai prezidentas Gitanas Nausėda kariavo su Margarita Drobesko, tai buvo vienas iš tokių parodomųjų visuomeniai mažųjų karų, kuris, na, šiaip jeigu mes galvojame apie savo valstybę rimčiau, tai valstybei garbės nesuteikia, nes yra manipuliuojama visuomenės nuomonė ir žaidžiami politiniai žaidimai. Aš čia pritariu mūsų teisininkų pozicijom. Skaidrus procesas nėra. Ir kokią valstybę mes susikursime, mes kuriam precedentus iš tikrųjų. Tai dabar net Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas šiuo atveju gal kiek liberalesnis. Jisai turi įsivedęs kitos šalies agento dar tokį statusą, ar ne? Jis neskuba atimti pilietybės, bet pasmerkia pilietį, kuris kitaip kalba, turi savo nuomonę, nepatinka, yra ino agent. Gal prezidentui Nausėdai reikėtų pagalvoti. Pavyzdžiui, gal galima buvo iš Ilzės Liepos, iš Margaritos Drabesko neskubėti atiminėti pilietybę, ar ne, bet, na, suteikti kitos šalies agento vardą. Gal tokių būtų ir vidaus Lietuvoje. Pasižiūrėkim, Vietnamo karas buvo, ar ne, amerikiečiai degino Amerikos vėliavas. Tai dabar mes sakom, vidaus reikalų ministerijos žmonės sako, pilietis, Lietuvos pilietis ėjo prieš valstybę. Būna tokiu atveju, kai pilietis protestuoja. Na, aišku, čia ne šitie atvejai, bet mes kuriam precedentus. Čia nemalonus atvejai. Moraliai jie iš tikrųjų netrodo. Aš suprantu, įstatymas nekalba, Dariu, apie čia gyvenančius piliečius. Mes kalbam apie tuos piliečius, kurie vat antrą pilietybę turinčius. Bet mes kuriam precedentus, kur labai lengva pereiti ir į vidaus gyvenimą. Ir šitie precedentai, matot, jie yra parodomieji. Tai pirmosios žinios. Štai jau prasidėjo procesas prieš tą. Tai pirmosios mūsų žinios. Mes kuriam visuomenėje atmosferą tokią, kad pilietybės atėmimas yra šaunus dalykas, ar ne? Labai šaunus dalykas. Tai pasižiūrėkim, kiek mes turim rimtų nusikaltelių, ar ne? Rimtų nusikaltelių ir nužudimus padarius ir daugybę siaubingų dalykų padarius. Tai vat čia su pilietybėm civilizuotos valstybės šitaip nesielgia. Tomas Venclova išvažiavo kažkada, paliko Sovietų sąjungą, būdamo Sovietų sąjungos pilietis, ir paskui po jo pareiškimų irgi taip pat. Jis kalbėjo nederamai, iš jo buvo atimta Sovietų sąjungos pilietybė. Ar ne? Tai šiuo atveju mums gali būti labai nemalonūs dalykai, kai kurie nemalonūs dalykai. Bet ir laikas bėga, pasižiūrėkit, kiek apdovanotų mūsų žurnalistų, Maskvos apdovanotų žurnalistų, kurie sausio 13-ąją rėmė Lietuvą. Ir tuo metu, kai buvo sudėtinga, išeidavo ir remdavo Lietuvą, ir jie gavė Lietuvos valstybės apdovanojimus. Paskui jie remia Putiną praėjus daugybėj metų. Žmonės keičiasi, gyvenimas yra labai sudėtingas. Bet valstybės, iš tikrųjų, na, elgesys turėtų būti šiek tiek solidesnis ir vengtų mūsų mažųjų karų. Dabar mes sukuriam tikrai pavojingus precedentus, kai mūsų valstybės civilizuotumas rimtai nukenčia. Na, pavyzdžiui, kad ir pateiktas prezidento dabar Seimui svarstyt baudžiamojo kodekso pataisų projektas, kur griežtinamos bausmės iki gyvenimo pabaigos, čia pristatymas buvo prezidentūros, kad iki gyvenimo pabaigos už antikonstitucinių susivienėjimų kūrimą, ten dar bent toks išaiškinimas. Antivalstybinė veikla iš principo, tai. Taip. Bet tai ta antivalstybinė veikla vertina tie patys žmonės. Ir pasižiūrėkit, dar vienas dalykas, kas čia nutinka. Čia aš manau, kad labai, labai svarbus buvo ir profesorės Liudvikos Meškauskaitės ir Dainiaus Žalimo pastebėjimai. Teismai eliminuojami iš šito proceso, ar ne? Mes kalbame apie teisinę valstybę, Lietuvą kaip teisinę valstybę, bet labai svarbiais klausimais jau teismai yra eliminuojami, užtenka administracijos sprendimų. Tai čia mūsų valstybės būklė kokia ta. Aišku, daug klausimų, juos apsvarstysim po trumpos reklamos, netrukus grįšime.
Kągi, mes tęsiam laidą. Pilietybės rebusas šią savaitę diskutuojama viešai ir daug apie Ilzę Liepą, Rusę, kuriai norima taip pat panaikinti Lietuvos pilietybę, baleto šokėją Maskvoje, kuri pagarsėjo pasisakymais prieš Baltijos šalis, taip pat palaikančiais Putiną, palaikančiais Putino karą Ukrainoje. Na ir mėginam suprast, kokia mūsų valstybės pozicija turėtų tokių pasisakymų, tokių žmonių atžvilgių būti, ar reikia iš jų atiminėti pilietybės, taip siunčiant signalą, kad taip daryti piliečiui negalima, ar vis dėlto čia turėtų būti daugiau proporcingumo ir kitų momentų, kuriuos čia teisininkai sakė. Remigijus Motuzas, ambasadorius dirbęs Rusijoje, Maskvoje, Liudvika Meškauskaitė, profesorė iš Vilniaus universiteto, advokatė, Darius Kuolys, Vilniaus universiteto kultūros istorikas, Dainius Žalimas, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas ir Arnoldas Abramavičius, vidaus reikalų viceministras. Čia klausimų daug prisikaupė ir dabar žiūriu, Arnoldai, į jus ir, nu, gal taip apibendrinant, kaip Darius Kuolys minėjo, ar solidžiai elgiamės vis dėlto ir teismų institutus išėmė ir tokį kuriantis bendrai šaunumo principą, atimkim pilietybę, ar čia neperlenkiam lazdos? Na tai perlenkiam, neperlenkiam, čia turbūt jau vertinimas yra. Šiai dienai mes vadovaujamės kaip vidaus reikalų ministerija galiojančiais Lietuvos Respublikos įstatymais ir atitinkamai reaguojame į situaciją, tam tikrą prasme ir geopolitinę situaciją. Tai čia turbūt būtų atsakymas. Kita vertus, jeigu įstatymų leidėjas suteikia tą galimybę peržiūrėti tą sąrašą, kuris dabar labai labai ribotas, aš čia jokio dramatizavimo nematau, 761 asmuo, kurie gavo pilietybę, na, nelabai aišku už kokius nuopelnus, už gerus pažįstamus kažkokiuose koridoriuose, manykime taip. Pasitikrinus su Latvijos kolegomis, jie nerado, kad Ilzė Liepa, būdama tiesioginė Latvijos piliečio palikuonė, turi Latvijos pilietybę. Jei kažkodėl patogiau buvo gauti lietuvišką pilietybę, nes turbūt koridoriai buvo, na, labiau... Ambasadorius jau papasakojo, motyvas taip paprastas, kad po Europą važinėt galėtų taip. Tai nors kita vertus, tai nėra kažkokia šeima ar persona non grata. Latvijoje prie operos teatro stovi paminklas jos tėvui, Mariui Liepai. Tai, sakykime, čia vienareikšmiškai vertinti negalime ir aš čia nematau jokio pavojaus demokratijai. Žmonės neaišku, už kokius nuopelnus gavė Lietuvos pilietybę, taip jie gali būti peržiūrimi. Kita vertus, na, pat savaime Lietuvoje ir negalimas dvigubo daugybinės pilietybės institutas, sakykime, na, arba dvigubą pilietybę negalima, tai vėlgi, sakykime, konstitucinis reikalavimas. Ir šiai dienai, pavyzdžiui, yra ir kita statistika. Mes atkūrėme pilietybę apie 2500 piliečių, atkūrėme dabar, kurie galbūt iš jų irgi dalis yra pakankamai nelojalių. Ir taip pat apie 1000 Lietuvos piliečių netenka pilietybės, nes jie savo norų pasirenka patogesnė pilietybė Jungtinės karalystės, Norvegijos, Švedijos ir tada jau jie per daug nesirūpina Lietuvos Respublikos pilietybė. Tai, sakykime, pilietybės reikalai arba procesai yra daug sudėtingesni. Ar ne per stipriai politizuotas reikalas? Čia dar buvo tokių pastabų, kad, na, iš esmės institutai demokratiniai nuošaly visą tai stebi, ar ne? Manau, kad ne, tai bet kuris administracinis veiksmas, tame tarpe ir prezidento veiksmas, kita vertus prezidentas nesaistomas pagal įstatymą pilietybės komisijos rekomendaciją, tai jis gali būti skundžiamas ir Margarita Drobesko tą savo teisę pasinaudojo ir teisme apskundė prezidento sprendimą. Tai matysime, kokie bus rezultatai, jeigu teismas įvertins, kad nepakankamos buvo priežastis atimti pilietybę, taip ir įsigalios turbūt. Tai čia, manykime, pilnai demokratinis procesas Lietuvoje. Ambasadoriau Motuzai, suprantu, kad čia teisinis toks politinis ginčas verda. Kaip jūs žiūrit, ką daryti su tokiais atvejais ir su tokiais dvigubais piliečiais? Na, iš ties pritariu šiandien garbių teisininkų nuomonėj ir iš tikrųjų, kad čia reikia labai atsargiai vertinti tą situaciją.
Man labai patiko nuomonė, pasiūlymas, kad reikėtų kažkokių administracinių nuobaudų ar panašiai. Ir tai galbūt suteiktų viešumo ir tiems 700 ar kitiems turintiems dvigubą pilietybę. Bet šiuo atveju mes turim kitą situaciją, kaip jau ir buvo viceministras akcentavo. Ji praktiškai laiko save tik tai Rusijos federacijos pilietė. Praktiškai ten augusi, ten mokslus baigusi ir panašiai. Ir tų sentimentų Lietuvai turi labai mažai. Ir aš manau, kad į paklausimus, jeigu būtų tokia procedūra, kodėl taip įvyko, ar panašiai, ar paaiškinimus, pasiaiškinimus, ji tikriausiai neatsakytų. Žinoma, šiek tiek keblumo teisinė prasme suteikia tai, kad tai įvyko praėjusiais metais. Bet šiuo metu, žinoma, kitas aspektas yra, kad šiomis dienomis šią savaitę Rusijos žiniasklaida Liepos paklausė, kaip jūs vertinate tą situaciją. Ji dar aštriau patvirtino, kad ji palaiko Putiną, kad ji žodžvelgėsi tai sąmoningai, kad Kremlius jai neplovė mazgų ir kad kiekvienas žmogus turi turėti savo nuomonę. Tai, sakyčiau, yra tiesiog tokia visais aspektais, sakykime, labai drąsi pozicija. Šiuo atveju mes turbūt vertinam, kad ir vidaus reikalų ministerija ir migracijos departamentas turbūt vertins vėlgi, gal iškyla teisinis aspektas, kad ne ji tiesioginė grėsmė kelia Lietuvos Respublikai, bet ji lemia valstybę agresorę, pasisako už valstybę, kuri kelia grėsmę Lietuvai. Ir aš manau, kad čia yra labai svarbus vis dėlto moralinis aspektas, kad ji ir dabar patvirtino, kad ji laikosi tokios pozicijos. Mhm. Bet tas, aišku, argumentas įstatyme palaikymas Lietuvai priešiškų valstybių, va, ta formuluotė, kurią gal Liudvika jūs aiškiau ir konkrečiau, žinot, nu, tokia slidoka, žinot, tos priešiškos valstybės, jos šiandien vienos, gal rytoj kitos, pory trečios, ir kaip čia tada nepaslys šitoj vietoj? Tai aš tai norėčiau dar truputį papildyti būtent tuos teisinius aspektus. Čia labai teisingai kalbėjo gerbiamas profesorius Žalimas dėl tarptautinio aspekto. Aš tik norėčiau papildyti, kad ta pati konvencija, kurią minėjo gerbiamas profesorius, jinai jos 9 straipsnis. Pagal tą 9 straipsnį mes, kaip tos konvencijos dalyviai, esame įsipareigoję netimti pilietybių dėl politinių priežasčių. Ten yra ir daugiau dėl etinių, rasinių, kitokių dalykų, bet ir ar dėl net politinių. Iš tų, kurie turi po kelias pilietybės, ar apie taip, tai kalbama, ar ne? Taip, būtent ten yra toks straipsnis, 9 straipsnis, kuris pagal kurį susitariančių šalis įsipareigoja netimti pilietybių dėl etinių, rasinių, tautinių ir politinių reiškia dalykų. Tai mes jau tiesiogiai pažeidžiam konvenciją. Nu, bet žmonėm gali atrodyti, profesorė, atvirai tiesiai prieš Lietuvą, už Putiną. Ir ką daro? Aš suprantu. Tai aš suprantu, už tai gali būti kažkokia tai atsakomybė numatyta ir galbūt procedūra, bet dabar dar yra kur teisinis aspektas. Mūsų šitas Drobesko įstatymas kovo mėnesį priimtas šių metų, jis yra, žinot, kaip sukonstruotas. Jis sukonstruotas taip, kad gali būti atimta pilietybė, jeigu turi dvigubą pilietybę, jeigu tu gavai ją išimties tvarka ir jeigu atitinki 2 sąlygas. Tai yra, jeigu asmuo kelia grėsmę Lietuvos saugumui, nacionaliniam saugumui, ir neparašyta, kad arba viešai palaiko, o padėtas kablelis ir rašoma toliau, viešai palaiko, reiškia, valstybę, kuri, ten dabar tiksliai nepacituosiu, tai yra, kuri kelia grėsmę Lietuvai, taip, Europos Sąjungai arba Europos Sąjungos sąjunginėms, reiškia, arba Europos Sąjungos sąjungininkams. Tai yra, šitas įstatymas sukonstruotas taip, kad aš noriu, kad būtų prezidentas gražus ir protingas. Jis nesukonstruotas taip, kad aš noriu, kad būtų prezidentas gražus arba protingas. Tai yra abi sąlygos turi būti, nes yra kablelis. Šios sąlygos yra atskirtos kableliu. Ir dabar, tarkim, Drobesko atveju, tai yra, nu, tiesiog, žinot, tokia situacija, kad žvalgybos institucija, valstybės saugumo departamentas duoda kategorišką išvadą, kad veiksmai Drobesko nekelia grėsmės Lietuvos nacionaliniam saugumui. Taip? Tada tai jau akivaizdžiai vienos sąlygos nėra.
O ta kita sąlyga, kad viešai palaiko dėl to, kad šoka, nu, tai mes, žinot, galim prisigalvoti tada iki beprotybės. Viešai palaiko Rusiją, todėl kad naudoja Rusijos dujas, viešai palaiko Rusiją, todėl kad skaito ten Čechovą autentišką kalbą, kad ten žiūri Čaikovskio baletą ir panašiai. Tai suprantat, čia yra labai neapibrėžtos sąvokos. Tai aš manau, kad teisiškai tas įstatymas yra sukonstruotas tikrai problematiškai. Bet aš matau dar kitą problemą. Akivaizdu, kad toks įstatymas turi patekti į konstitucinį teismą. Taip? Bet aš kada žiūriu lydimuosius dokumentus šio įstatymo prieimimo eigoj projekto, ten aš matau, kad svarstant teisės ir teisėtvarkos komitete, Seimo narių balsai pasidalino po lygiai. 4 už, 4 prieš. Nes teisės departamento išvada buvo kategoriška, kad prieštarauja pagal kelis punktus konstitucijai. Ir kas nulėmė? Nulėmė tuometinio Seimo pirmininko balsas. Nu, aš žiūriu į Dainių ir jisai puikiai supranta, kuris, reiškia, dabar Teismo pirmininko, dabartinio teisėjo konstituciją. Seimo komiteto pirmininko. Taip. Žiūrėkite, bet aš atsiprašau, kad jūs nutrauksiu, nes truputėlį, žinot, tas svarbu, ką jūs sakot, bet, nu, čia teisiniai tie niuansai, kaip ten kokia nuostata, kaip įstatymą parašyta, suprantu, žmonėms rūpi bendrai, kas čia vyksta ir kaip čia tą situaciją galima būtų išspręsti ir spręst galų gale, nes, na, problema lyg ir yra, vat, tie 2 gubi piliečiai, na, rodo atvirą nelojalumą valstybei. Jūs sakot, užtektų gal kažkokios sankcijos švelnesnės, nei iš karto pačią griežčiausią taikyt, bet, nu, įstatymas leidžia, tai ir taiko matyt griežčiausią, bet profesoriau Žalimai, aš nežinau, laikas mūsų nenumaldomai bėga. Nedaug laiko liko, bet akcentai vis dėl to, kokie turėtų būti šitoj diskusijai dėl tų 2 gubi piliečių, kurie yra, nu, atvirai priešiški Lietuvai ir nepalaiko mūsų. Nes įstatyme mes jau čia girdim, kad yra platus ir slidus ledas. Yra keletas dalykų. Pirmiausia, na, jeigu valdžia mūsų iš tiesų paisytų teisės viršenybės ir teisinės valstybės principų, tą įstatymą reikėtų gerokai pataisyti. Beje, yra kitų leidžiamų pagrindų pagal tarptautinę teisę leidžiančių pripažinti asmenį netekusių pilietybės, kaip pavyzdžiui, faktinių ryšių su Lietuvos Respublika nutraukimas. Anksčiau kažkada toksai buvo. Tai jis yra leidžiamas, tai galbūt čia kitą kartą kitas visai pagrindas tiktų. Pavyzdžiui, Ilzė Liepa, kokius jinai ryšius su Lietuvos Respublika palaiko. Tai, žinot, įvairių yra čia niuansų. Tai visų pirma, įstatymo pataisos. Antras dalykas, kuris čia ypač svarbus, aš čia visiškai sutikčiau, tikrai būtų gerai, kad konstitucinės teismas galbūt irgi pasisakytų, nes šiam matot, apskūsti, kaip sakoma, galima šitą prezidento sprendimą, bet skūsti faktiškai kam? Praktiškai iš karto konstituciniam teismui, nes tik konstitucinis teismas gali prezidento dekretą įvertinti. Aš suprantu, per administracinį teismą ir taip toliau, ar ne per daug, kita vertus, mes taip aukštai pakeliam šitą kartelę, užuot iš karto atidavę administraciniam teismui šitą spręsti. Na ir galiausiai, kur aš čia visiškai sutinku, tai yra kompleksinis įvairių priemonių taikymas ir beje, iš karto 2 standartų skirimas. Vienas standartas, man čia kartais toks įspūdis, kad šitas lojalumo standartas Lietuvos piliečiams, kuris čia dabar mėginamas įpiršti, tai jis būtų pateisinamas, žinot, valstybės tarnautojams, kurie dirba su įslaptinta informacija. Tai čia visiškai sutinku, kad netektų leidimo dirbti su įslaptinta informacija už tokius veikus. Bet mes, kada perkeliam tokį griežtą standartą kiekvienam Lietuvos Respublikos piliečiui, vos neturinčiam 2 gubą pilietybę, tai ir gaunam kartais ir galimas kartais galbūt ir visiškai absurdiškas pasekmes, kad vieną dieną už knygų skaitymą galbūt kas nors sugalvos irgi sakys, čia yra nelojalumas. Tai na, vienas dalykas šitų standartų atskirimas, bet kitas yra kompleksinis įvairių priemonių taikymas. Ir čia aš vėlgi sutinku, man toks įspūdis, kad valstybė neturi nei kompleksinio, nei sisteminio požiūrio, ką aš turiu omeny. Nu, pavyzdžiui, yra Lietuvos Respublikos piliečių, tiesa viengubų, neturinčių 2 gubos pilietybės, kurie dalyvavo tose pačiose propagandinėse Rusijos televizijos laidose. Tai kiek aš žinau, aš aišku, galbūt daugelio dalykų galiu nežinot, ir jiems yra pradėtas iki teisminis tyrimas pagal baudžiamojo kodekso straipsnį, padėjimas užsienio valstybei veikti prieš Lietuvos Respubliką. Na tai jeigu šita priemonė būtų taikoma taip nusekliau ir iš tiesų visiems, kam jos reikia, tai manau, kad daugelis čia klausimų savaime atkristų. Pilietybės tada netekimas galbūt jau savotiška pasekmė būtų, jeigu iš
tiesų asmo būtų pripažintas kaltas dėl tokio nusikaltimo padarimo. Nes tikrai galbūt ne visada verta taip mojuoti šito atėmimo kirviu, nes tada iš tiesų, aš jau ne vieną kartą sakiau, mes kažkuo tai primenam, nu, pavyzdžiui, Baltarusijos režimą, Lukašenka irgi yra priėmęs labai panašų įstatymą, leidžiantį iš visų jam opozicijos narių atimti Baltarusijos pilietybę, bet kiek aš žinau, dar ne kartą jo nepritaikęs. Liktai negirdėjau, bet gal aš klystu vėlgi. Tai mes nemėgdžiokime iš tiesų tų tradicijų, kurios iš tiesų ir ateina iš Sovietų Sąjungos, kodėl pilietybės atėmimas yra taikomas ypač atsargiai, būtent dėl to, kad nenorima sekti tokių totalitarinių valstybių pavyzdžiais kaip Sovietų Sąjunga, kada iš tiesų pilietybės atėmimas būdavo vos ne kaip baudžiamoji sankcija. Arnoldai Abramavičiui, va tos aliuzijos į Baltarusiją, į diktatorinės valstybės, į Sovietų Sąjungą, kai kuriem teisininkam kyla, kad, na, žodžiu, yra čia panašumų tam tikrų, o jums kaip? Na, tikrai man tokių aliuzijų nekyla ir dar sykį pasikartos asmenis gavę neaiškiais keliais pilietybę. Nežinia, kodėl gali išsaugoti tą kitą pilietybę, juk iš principo mes ruošiamės dabar netgi referendumui, kad būtų leista daugybinė pilietybė. Tai kažkodėl šiuo atveju mes į tą faktorių kaip ir nežiūrime, jeigu kažkada suteikia pilietybę, tai jis jau gali turėti dabar. Tai čia ar Liepa, ar Kudinovas, ar kažkas tai. Tai aš teisės profesoriam gal irgi galėčiau paklausti, gal kitaip įstatymą galima sukonstruoti, kad ir šis atvejis pakliūna po dvigubos pilietybės sąvoką. Tada įsijungia mechanizmas, kad per du mėnesius pilietis turi informuoti, ar jis atsisako kitos pilietybės ir viskas, galbūt taip situaciją galima išspręsti. Juk mes paminėsiu dar 1000 žmonių netenka pilietybės dėl paprasčiausios biurokratinės procedūros. Tai gal ir čia galim pritaikyti, kodėl ne? Aš galiu atsakyti šitą klausimą iš tiesų. Aš atsiprašau, bet jūs esat neteisus, kadangi Konstitucinio teismo yra labai doktrina išplėtota dėl pilietybės suteikimo išimties pagrindų ir ten labai aiškiai suformuluota, jeigu pilietybė suteikiama išimties tvarka už nuopelnus Lietuvos valstybei, tai yra leistina išimtis iš daugybinės pilietybės draudimo. Tam jinai ir yra išimties tvarka, tai čia tikrai negalima būtų taikyti tos bendrosios taisyklės, kad jis turi atsisakyti kitos valstybės pilietybės. Dabar dėl tų aliuzijų, taip aš suprantu puikiausiai, iki 2003 metų, kaip jūs minėjot, buvo virš 700 ar ten 800 atvejų dvigubos pilietybės, kur iš tiesų galima jos visus beveik vadinti korupciniais atvejais. Nes kas prie ko priejo prie prezidento ir gavo. Tik po Konstitucinio teismo atitinkamo nutarimo Jurijaus Borisovo byloje ta praktika liovėsi. Bet kita vertus, jūs negalit kvestionuoti va taip urmų visų jų pilietybės, nes, na, jeigu jau kartą pilietybė suteikta, tai čia yra valstybės problema, kad jinai teikia taip pilietybės į dešinę į kairę, bet ne to asmens problema. Tai jūs, ta prasme, yra pilietybės teisėtumo prezumpcija, kurią reikia paneigti. Tai aš labai aiškiai noriu suformuluoti vieną dalyką, kad gali būti pilietybės atėmimas už, bet tik tai už tokį elgesį, kuris kelia realią grėsmę valstybės saugumui. Tai turėsim valstybės saugumo departamento, pavyzdžiui, išvadą, kad Ilzė Liepa kelia grėsmę nacionaliniam saugumui, aš iš karto pritarsiu pilietybės atėmimui, bet dėl Drobesko, tai, na, jūs patys suprantat, kad čia buvo daugiau politinis sprendimas, nes net šita institucija pasakė, kad grėsmės nacionaliniam saugumui nėra. Tai nėra taip, kad mes čia apskritai pasisakom, kad to negali būti, bet tikrai to negali būti taip, kad yra labai plati politinių ir administracinių institucijų nuožiūra, tiesiog už bet kokią nelojalumą apraišką tą pilietybę atiminėti. Mes turim tikrai Lietuvoje ir nemažai ir viengubų vadinamų piliečių, kurie tikrai pralenkė savo nelojalumu net ir šitas minėtas dvi. Tai iš tiesų aš manau, kad pilietybę reikėtų skirti nuo kai kurių kitų dalykų, tokių kaip, pavyzdžiui, darbas valstybės tarnyboje, ten, kur iš tiesų keliami ypatingi asmens lojalumo ir patikimumo reikalavimai. Daktare Kuoly, vis dėlto kaip turėtų normali, sveika, demokratinė, teisinė valstybė tokiais atvejais elgtis? Iš tikrųjų problema yra, žmonės atvirai, ciniškai pasisako prieš mūsų valstybę, jos interesus, ar užsimerkti ir, kaip sakėt, Amerika degint leist vėliavas visiems, ar vis dėlto čia yra kita situacija? Yra viešoji nuomonė. Man atrodo, mes užmirštam, kad demokratinė visuomenė, jinai turi tam tikrus savigynos pati būdus. Yra viešasis pasmerkimas, atsiribojimas ir taip toliau. Ir dar vienas dalykas yra labai svarbus, tai, na,
tam tikrų dalykų viešas aptarimas, ar ne? Na, pavyzdžiui, dabar prezidento taikomos praktikos atiminėjimo, jos atsirado tokia iš vieno žmogaus ambicijos daugiau, ar ne? Mes nediskutavom, mes neaptarinėjom kaip visuomenė. Ar mes norim keisti savo valstybės pobūdį? Ar mes norim įsivest tam tikrus precedentus, kur paskui kiekvienas iš mūsų gali atsidurti panašiau į situaciją. Na, pavyzdžiui, dabar, kad ir gerbiamo teisininko Dainiaus Žalimo pareiškimas apie korupcinius atvejus. Aš nebuvau tas prezidentūroje dirbantis, kuris kuravo tą sritį. Bet, pavyzdžiui, žinau, kad amžinatilsi Grigorijus Kanovičius, garsus rašytojas, yra išimties tvarkai išvykęs į Izraelį, gavęs pilietybę. Ir štai dabar, jeigu Grigorijus Kanovičius būtų ėmęs ir kritikavęs Lietuvos valstybę, ar jis irgi atsidurtų va tokioj situacijoj? Ar ne? Galėtų. Galėtų, taip. Tai vat, mes iš pradžių sakom, kad korupciniu būdu įgyjo Grigorijus Kanovičius pilietybę. Aš nesutinku, kad jis korupciniu būdu įgyjo. Bet kolega Dainius sako, kad visi. Ar ne? Ne. Gal ne visi. Gal ne taip mane suprato. Bet pakankamai galvoju, kad už kiekvieno to atvejo yra žmonės, kurie tarpininkavo, kuriem labai rūpėjo. Ir net Ilzė Liepa, mes nežinom to meto situacijos. Lietuvai tuo metu, kur reikėjo iš tikrųjų patekti į NATO. Mums reikėjo, kad Rusija, net ir Putino Rusija, pasakytų, kad ji neprieštarauja. Lietuva tuo metu ieškojo paramos ir tarp menininkų ir taip toliau. Mes turim situaciją valstybės, kai dabar prabėga daugybę metų ir mes taiga tampam teisėjais. Mes pasižiūrėkime to meto situacijas, kai reikėjo Lietuvai užsitikrinti buvimą NATO su Putino neprieštarauju. Ir tie šokėjai ir visa kita buvo irgi galėjo būti tuo metu ambasadoriai teikia, kiek aš atsimenu tuos dalykus. Tai va dabar mes irgi būkim truputėlį, matykim, bėgantį laiką ir situacijos gali keistis. Bet kuo man atrodo, mes neturėtume atsakyti, tai savo valstybės vertimu mažąją Rusiją. Nu, mes stovim prieš baisaus agresoriaus akivaizdoj. Mūsų stiprybė yra savo valstybės tapatybės, laisvos demokratinės valstybės tapatybės išsaugojimas. Ir čia, man atrodo, yra daug svarbiau negu tie publikai vaidinami mažieji karai. Kągi, tai buvo Darius Kuolys, kultūros istorikas, profesorius Dainius Žalimas, teisininkas iš Vytauto didžiojo universiteto Kaune, Arnoldas Abramavičius, vidaus reikalų viceministras, Liudvika Meškauskaitė, advokatė ir Vilniaus universiteto teisės profesorė ir ambasadorius Remigijus Motuzas, buvęs šalies švietimo ministras. Kągi, ačiū Jums, ačiū visiems žiūrėjusiems, gražos vakaro ir likit toliau su Delfi televizija.